Урок. Blaivybės pamoka. Kodėl žmonės žiemą nevaikšto su sandalais, nevalgo stiklovatos ir negeria naudotos mašininės alyvos? Kiekvienas žmogus turi galimybę daryti tai, kas tik jam šauna į galvą. Be galo daug galimybių. Bet mums užtenka proto susilaikyti nuo kvailysčių. Kodėl? Nes kitaip gali įvykti nepataisomų dalykų. Mokykla tai paskutinė vieta, kur blogą pažymį galima ištaisyti. Aukštojoje mokykloje ir visame tolimesnėme gyvenime visai kita sistema – arba, arba. Klaidos yra fatališkos. Suklydus pasirenkant pačioje kelio pradžioje, galima ateiti visiškai ne ten, kur norėjote. Gyvenimas tai ne filmas, kurį galima atsukti į pradžią. Tai ne kompiuterinis žaidimas, kur personažą galima numarinti dėl pramogos, nes atsargoje yra kelios gyvybės. Gyvenimas vienas ir jūs turite begalę pasirinkimų, kuo jį užpildyti. Tūkstančiai sporto šakų, begalės hobio pasirinkimų, įdomios profesijos, gimta šalis, kurią būtina atvažiuoti. Daugiau nei 260 šalių, kurias galite aplankyti. Žodis narkotikas kilęs iš graikiško narkotikos, vedančio į apmirimą. Graikiškas žodis narkosis reiškia apstulbimą. Pasaulinės sveikatos organizacijos teigimu, 1972 m. standartas 18300 nurodo. Etilo spiritas – tai lengvai įsiliepsnojantis, bespalvis skystis, turintis charakteringą kvapą, priskiriamas stipriai veikiantiems narkotikams, kuris pradžioje aktyvuoja, vėliau paralyžuoja nervų sistemą. Išsiaiškinkime, kaip narkotikai veikia organizmą. Pirmą kartą paragavus jaučiamas nemalonus alkoholio skonis ir kvapas. Dažnai atsiranda pykinimas ir noras vemti. Organizmas puikiai supranta, kad šio toksiško nuodo vartojimas nieko gero nežada ir refleksiškai stengiasi juo atsikratyti. Taip kaip nuo atsitiktinai suvalgyto pelėsio ar pašvinkusio maisto. Bet pasirodo, kad apgauti organizmą nesunku. Užtenka užmaskuoti nuodo kvapą ir skonį saldikliais ir kvapikliais, paverčiant rektifikuotą spiritą linksmų gazuotų gėrimų, pridėti bendraamžių spaudimą ir naivų stereotipą, kad alkoholis atidaro duris į uždraustą saldžių malonumų pasaulį ir mes gaunam tai, ką dabar ir turim – jaunus vaikinus ir merginas, per jėgą į save pilančius antrarūšį dažytą gėralą ir su nekantrumu laukiančius, kadagi atsidarys tos duris. Malonumo gavimas. Žinduolių smegenyse yra taip vadinamas malonumo centras, kuris mažomis tam tikrų hormonų dozėmis suteikia mums džiaugsmo pojūtį tada, kai mes darome kažką gero, siekiame tikslų ar grožimės peizažų. Narkotikai ir alkoholis taip pat veikia šitą centrą, įžūliai ir be skrupulų. O reguliarus jo stimuliavimas taip jį nualina, kad įprasti gyvenimo džiaugsmai mūsų ima nebejaudinti. Gyvenimas tampa nuobodus, o tarp žmogaus ir džiaugsmo įsiterpia klastingas ir brangus tarpininkas. Alkoholizmo stadijos. Pirma stadija. Žmogus išgeria daugiau nei planavo, apsvaigęs pridaro darbų, dėl kurių vėliau gailisi. Atsiranda atminties sutrikimų. Norint nepereiti į antrą stadiją, reikia visiškai atsisakyti alkoholio. Antra stadija. Prie pirmos stadijos simptomų prisideda abstinencijos sindromas arba pagirios. Sustabdyti perėjimą į trečiąją stadiją galima tik kategoriškai atsisakius alkoholio ir gyvenant aktyvų gyvenimo būdą ir reguliariai sportuojant. Trečia stadija. Sunkios pagirios. Gėrimas neprablaivėjant kelias dienas iš eilės. Kepenų ir kitų organų pakenkimas. Impotencija, atminties sutrikimai. Psichozės, epilepsijos priepuoliai. Silpnaprotystė. Šis atvejis reikalauja gydymo vaistais ir ilgalaikės reabilitacijos. Tolerancija tai alkoholio vartojimo riba, iki kurios organizmas gali jį toleruoti.
ilgiau žmogus vartoja alkoholį ar narkotikus, tuo jį aukštesnė. Svarbu suprasti, kad pareiškimą aš galiu daug išgerti ir nepasigerti, reikia traktuoti taip. Aš arčiau nei jūs esate prie silpnaprotystės ir impotencijos. Be genetinės yra dar ir etninė alkoholizmo dispozicija. Kai kurių Rusijos etninių grupių organizmas nepašalina etilo spirito skilimo produktų. Jie greitai kaupiasi kraujyje, iššaukdami nemalonius jutimus. Jų alkoholizmas prasideda nuo antrosios stadijos, vystosi kelis kartus greičiau ir jaučiamas daug labiau, nes organizmas toksinais labiau apsinuodijamas. Dėl alkoholio labiau išsiplečia stemplės venos, o tai smarkiau kelia vidinio kraujavimo pavojų. Pažeidžia skrandį, dėl to atsiranda gastritas, opos ir vėžys, naikina kasą, žarnyną, kepenis, širdį ir smegenis. Šių organų ląstelės žūva ir nebeatsistato. Vietoj jų atsiranda randai, jungiamieji ir riebaliniai audiniai. Veikiamos alkoholio sulimpa kraujo ląstelės, jos užkemša viso organizmo kapiliarus. Organizmas netenka vandens, žmogus jaučia pagirias, veikia degradacijos ir staigaus senėjimo mechanizmas. Moterims padidėja vyriškų, vyrams moteriškų hormonų kiekis. Tai atsiliepia figūrai, balso tembrui ir plaukuotumui. Nuo pastovios dehidratacijos oda tampa sausa ir suglebusi, su ryškiomis poromis, kurios sunkiai pasiduoda kosmetiniams procedūroms. Bėgant laikui vystosi neurologiniai pakeitimai, kurie formuoja charakteringą mimiką. Patinsta veidas įtempta kakta, plačiai atmerktos ir tuo pat metu įkritusios akis po akimis maišeliai. Apatinė veido dalis atpalaiduota, ant nosies ir žandų matomi raudoni kapiliarai, beformės storos lūpos ir stora nosies lūpų raukšlė. Dažnai alkoholis tampa lytinių santykių katalizatoriumi. Ir jeigu merginoms tai tampa faktoriumi, kurio vėliau jos gailisi, tai jaunuoliams paprastai nėra ko gailėtis, išskyrus tai, kad alkoholis, padidindamas geismą, mažina galimybes. Nemalonūs kazusai tampa dirva kompleksams, kurie visą gyvenimą nuodija santykius su priešingos lyties atstovėmis. Poveikis protiniams sugebėjimams. Be jau minėto silpnaprotystės proceso, atminties praradimo ir savikontrolės praradimo apgirtus, alkoholis ilgai lieka nervų audiniuose ir bukina protinius sugebėjimus net praėjus mėnesiui nuo alkoholio vartojimo. Poveikis patrauklumui. Merginos neturėtų galvoti, kad alkoholis, pridėdamas atsipalaidavimo, linksmumo ir lengvumo, prideda patrauklumo. Neapgaudinėkite savęs. Alkoholinis patrauklumas atrodo taip. Vienintelis dalykas, ko prideda alkoholis, tai prieinamumas. Vaikinai, alkoholis taip pat ir jūsų nepuošia. Poveikis gyvenimo trukmei. Nepaslaptis, kad sistemingas heroino vartojimas garantuotai baigėsi ankstyva mirtimi. Niekam nešausi galvą per televiziją demonstruoti artistus, kurie skambant kurantams sukryžiuoja švirkštus. Kažkodėl į alkoholį yra kitoks požiūris, nors už jos slepiasi nemažiau baisi statistika. Įjunkite vaizduotę ir įvertinkit realius skaičius. 40% mirčių žmonių nuo 15 iki 29 metų sąlygoja alkoholis. Tik pagalvokit, įsivaizduokit dar vieną tokį geležinkelio sąstatą mirčių, dėl kurių kalti girtuokliai. Šimtai tūkstančių žmonių miršta dėl alkoholio vartojimo kasmet. Kai karo metu ešelonai vežė žmonės į koncentracijos stovyklas, tai buvo nacionalinė tragedija. Šiandien tai gyvenimo norma. Bet dabar kalbėkime ne apie tai, kad mums atiteko įdiegtas mentalitetas ir tradicija gerti alkoholį ir bėdoje ir džiaugsme. Dabar kalbėsime apie tave, konkrečiai asmeniškai apie tave. Narkotikų prekeiviai nepradės tavęs gaudyti ir vartodami jėgą badyti ir maitinti. Alkoholio gamintojai taip pat to nedarys, dėdės pastangas, kad tu pradėtum galvoti, ar nevertėtų pabandyti pačiam. Ir tai tik tavo pasirinkimas, ir atsakomybė už šį pasirinkimą taip pat tavo.
Galima pragerti jaunystę, vėliau iškeisti mokyklą į universitetą, į darbą, vieną darbą į kitą ir tikėtis, kad naujame kolektyve niekas nesužinos apie buvusius žygius. Однако есть тот, кто будет с тобою всю жизнь. Это ты сам. Pagalvokite, kiek užtruks laiko, kad iš išvaizdos, kalbos, aplinkos galėtumėte nuspręsti, ar žmogus vertas jūsų pagarbos, ar jis vertas gerai apmokamos pareigybės, ar jis pilnavertis konkurentas, ar vertas pretendentas į ranką ir širdį. Koks gi tu būsi? Sportiškas ar ligotas? Pozityvus ar susierzinęs, žvalus ar pagiringas, solidus ar apgailėtinas, sėkmingas ar varganas, patrauklus ar keliantis pasibjaurėjimą. Auginsi sveikus vaikus ar elgetausi. Senovinė pasakėčia. Kartą vieno gero žmogaus sapne pasirodė angelas ir pasakė, kad šią naktį visi miesto šuliniai bus apnuodyti, išskyrus jo. Visi, kas išgers apnuodyto vandens, išprotės. Atsikėlęs žmogus išbėgo ir visus, kuriuos galėjo, stengėsi perspėti apie atėjusią nelaimę. Bet žmonės juo nepatikėjo. Jie juokėsi, gėrė vandenį ir kraustėsi iš proto. Jis stengėsi išgelbėti nors kai kuriuos, bet visi nusisukdavo, nenorėjo jo klausyti. Su siaubu žmogus žiūrėjo, kaip griūva supantis į pasaulis. Bet išgėrė apnuodyto vandens, to nematė. Juk visi aplinkui buvo tokie pat kaip kiti. Tik kažkodėl vienas beprotis lakstė gatvėmis ir šūkavo apie apnuodytą vandenį ir koks iki šios dienos buvo pasaulis. Visi laikė jį bepročiu, o jis laukė, kol vanduo apsivalys. Ėjo laikas, žmogus pavargo gyventi nesuprastas ir pajuokiamas. Tada jis nusprendė išgerti vandens iš miesto šulinio ir tapti tokiu pat bepročiu. Nuo to laiko pasklido kalbos apie stebuklingą šulinį, kurio vanduo išgydė beprotį. Pasakėčios moralas akivaizdus, tik neaišku, kodėl žmogus nusprendė nusileisti iki jį supančių žmonių lygio, vietoje to, kad rastų kitą išeitį iš situacijos. Turėkite omeny, jeigu kažkas liepia jums rinktis arba, gali būti, kad jumis stengiasi manipuliuoti. Tada ieškokite kitos išeities. Jei norint, kad jūs gerbtų, reikia nusileisti iki aplinkinių lygio, tai dar nereiškia, kad kitaip jūsų laukia tik nepagarba. Juk galima pakeisti bendravimo ratą, kur tave vertins už realų orumą, o dar geriau pakels į aukštesnį lygį. Nori pasiekti sėkmės sporte, muzikoje ar šokiuose, tada tau pakeliui su tais, kurie jau kažką moka arba kurie jau kažko pasiekė. Nori gauti gerą išsilavinimą ar padaryti karjerą, negaišk veltui laiko. Nori, kad šalia būtų žmogus, apie kokį svajoji, neik į kompromisą su vienatve. Judėk kryptimi priešinga nuo alkoholio ir narkotikų. Vaikinai, jūsų tverti būti išdidus, tam, kad pakiltumėt ir būtumėt vyrais. Kiekvienas iš jūsų sutverti, kad apgintumėt moteris, vaikus ir tėvynę. Būti pavyzdžių berniukams. Kelti žavesi merginoms ir išdidumą tėvams. Jūsų tverti tam, kad būtumėt stiprus. Merginos, jūsų tvertos tam, kad būtumėt gražios, švelnios ir įkvepiančios. Ne tam, kad jūs išnaudotų, o tam, kad jūs mylėtų. Atėjo jūsų valanda. Kokiais žmonėmis norite būti, kokio gyvenimo sau trokštate? Užduokite šį klausimą sau kasdien ir kas kart, kai reikės pasirinkti. Galvok savo galvą ir nesileisk apgaunamas. Būk stiprus, būk virš viso to. Atsilaikyk prieš degradacijos propagandą. Sportuok, vystykis ir dėk jėgas į save ir savo ateitį. Savo pavyzdžių parodi, kad jaunystė – tai ne kvailystė. Prisimink, tu visada gali rinktis pats.